sulėtas valsas. Tai gerai, mes pradėsim nuo pačių pagrindų, tai yra pavadinimų kvadratas. Lėto valso basicinis žingsnis tai yra kvadratas. Dešinę koją žengsime priekį nuo kulno, kilsime viršų, žingsnis yra į šoną, leidžiamės trys ir taip koja sukūs. Dabar kairę koją gal, lygiai tas pats yra vienas, kyla du, leidžiamės trys. Atsipalaiduojam, taip nugara ištesta, rankos paleistos ir dešinę koją. Taip, vienas, du, trys, kairę ir vienas, du, trys. Pristatymas yra tik vienas ant skaičiaus trys. Taip, pirmi du žingsniai yra visiškai paprasti. Ir važiuojame. Vienas, du, trys. Ir ne, pristatėm kairę koją, nes jaudinam. Ir vienas, du, trys. Dešimt. Ir trys, viens, du. Trys, viens, du. Trys, viens, du. Trys, ne, pristatėm papildomai čia irgi. Pražengėm gerai. Viens, du. Trys, viens. Aš tave vartysiu.